Taigi, kuomet treneriai jūsų nuomonė įvyko šiandieną lemiamas rungtynių lūžis? Lūžio galbūt tokio ir nebuvo, kad būtent pasakyčiau, kad va, ta akimirka buvo lūžis. Paprasčiausiai, aš manau, vaikinai suprato, kad norint laimėti šias varžybas, privalo labai gerai gintis vienas prieš vieną ir privalo tikrai padėti komandos draugams gintis vienas prieš vieną. Aš manau, gynyba buvo pagrindinis pergalės raktas šiandieną ir po kažkiek tokio šalto dušo, kaip mes pralaiminėjom 6-0 atkarpėlę, reiškia, pačioj pradžioje. Manau, vaikinai atsigavo ir po biškį perėmė iniciatyvą ir aš manau, galbūt pirmo kėlinio pradžioj, pabaigoj, antro kėlinio pradžioj, galbūt tas lūžis įvyko, bet šiaip aš manau, vaikinai tikrai visas varžybos tikrai užtikrintai gerai kovėsi. Atvykote rungtyniauti vos 7, ar nesibaiminote, kad tai gali pakišti koją? Be abejo, baiminomės. Iš tikrųjų, mes netekom 3 žaidėjų, iš kurių 2 yra pagrindiniai mūsų žaidėjai. Ir be abejo, netektis tikrai teigiamai negali stebėti, bet vaikinai, aš jiems prieš varžybą sakiau, kad norint laimėti, privalote atiduoti daugiau negu 100%. Aš manau, jie atidavė ir galbūt jie užmigdė turbūt priešininkus, kurie pamatė, kad mes atvykom 7 ir tikėjosi, kad gal bus jiems lengviau. Vaikinai įrodė, kad vis dėlto vieno ar kito žaidėjo netektis nieko nereiškia komandai. Tai ko vis dėlto trenerį pritrūko šiandieną iki pergalės? Nežinau, reikėtų turbūt ilgiau pagalvoti pataikymą. Tikrai daug treniravomės, daug stengiamės, sakėm, turėtum geriau pataikyti ir tritaškius. Nu, viską pralaimėjom, tritaškių procentas blogesnis, dvitaškių baudų, visi, tai mano pagrindinė priežastis. Ir aišku, pralošėm lentą, bet tai čia tokia objektyvi priežastis, nes jie tikrai aukštesni. Ir nu, tai normalu pateisinama, kad lentą pralašėm, bet kad blogiau pataikėm, čia reikia iškoti priežasčių, kodėl. Manau, kad galbūt tos kameros, prieš kameras jaudinomės ir nepataikėm. Galbūt, aš matau vieną iš priežasčių, gal šitą. Ar varžovai, sakykite, šiandieną ko nors nustebino? Nu, aš nustebino turbūt 7, tikrai atlaikė tą spaudėm, turėjom tikslą juos nuvarginti, bet patys daugiau pavargom negu jie 7, aišku. Aišku, mūsų atakos buvo per greitos, tai čia yra priežastis, aišku. Atakavom po 5, po 7 sekundės, gynėmės, pavargom ginti, sakykim, taip, o reikėjo juos nuvarginti. Nu, tas nepasisekė, nuvarginti, sakykim, taip. Nepasisekė išbauduoti. Nu, to čia mūsų pačių problema.